Labas, aš esu tėtis Simonas Urbonas ir kviečiu tave kiekvieną antradienį 19 val. Žiūrėti tinklalaidę Tėvai paprastai. Tinklalaidę rasite Tėvų darželio portale www.tevudarželis.lt, TV3 Play ir TV3.lt. O ketvirtadienio vakarą tuo pačiu metu ir Tėvų darželio YouTube kanale. Sveiki, aš tėtis Simonas, čia tėvai paprastai ir šiandien studijoje dar viena sportiška versli šeima, tėtis ir mama. Mama Greta Lebedeva Kazakevič, asmeninė sporto trenerė, mitybos planų ir sporto programų sudarinėtoja, taip. Nuomonės formuotoja. Na, dar yra kažkas? Oi. Nu, taip prateskim. Verslininkė. Verslininkė, tai aišku, verslininkė. Ir tėtis, imtynininkas. Treneris, verslininkas ir šuolio vicečempionas, ne? Čia aukščiau, žinai, nei bronzos medalis, sakom. Bet sakau, man prieš pat podcastą sakiau, kad aš atsimenu tą pamuštą akį ir didelę laimę, aš nežinau, kiek tu buvai laimingas, bet aš ten viduje irgi buvau beprotiškai laimingas. Žinai, čia kaip atrodo, kai susivienė, kai kažkas laimi Lietuvai, tai atrodo, kad ir tu kažką prisidėjai. Ir aš buvau laiminga, nors dar jį pažinau, bet dar mes net nedraugavom iš tikrųjų. Ir aš buvau laimėjau, sakau, koks, kai fainai mano draugas laimėjo bronzą, šaunuolis. Ir niekas ir nežinojo. Ir dar okay. Niekas nežinojo, kaip viskas susiklostė. O kaip tada ir susiklostė, gerai? O kaip pradėjo draugauti? Čia, kuris čia tą? Ar čia dėl to, kad imtynininkas ir tas bronza ne, buvo? Ne, jisai atėjo į mano koncertą. Fanas mano buvo. Toks mini fanas buvo jo, bet paskui toks iš tikrųjų ta tokia užsimesgė galbūt ta pati pirma tokia vat, toks susitikimas mūsų, toks artimesnis gal renginukas toks impulse buvo. Ir aš ten irgi rolę tokią turėjau kaip treneris, teisėjas. Ir Greta atėjo kaip rungtis ten tokias įvykdinė. Dalyvės, jo, tai mes ten vertinau, tai jau negalėjau mažesnį balą pastatyti už kitus. Tai va taip, va, nuo ten jau taip užsimesgė tas ryšys. Aš taip paprastai sakau, sportas mūsų vienijo. Nu taip, galima taip sakyti. Taip. Ir vis dar toj pačioj temoje, ne? Tik taip, truputį pasipildėt. Pasipildėm, jo. O žiūrėkit, dabar esate tėvai, dar pakalbėsim apie tą tėvystę, bet pačioj va toj draugystės pradžioj, ar įsivaizdavot iš vis kokia šeima, kokio dydžio šeima būsit ir kaip dabar, pavyzdžiui, pasikeitė tas jūsų įsivaizdavimas ir svajonės, ar nebuvo tokių dalykų? Ne, tai kaip va, pas mane, pavyzdžiui, tai tokia va, ir buvo susidaręs va, tokį vaizdą, kad kokia šeima aš šeimą norėčiau turėti, tai tikrai tokia, kad tikrai kaip minimum du vaikai, gražią žmoną, mylima ir taip toliau. Ir va, tas va, toks atrodo va, toks va, noras ir ta tokia svajonė va, ir jinai po laiku kažkokia tai išsipildo. Svarbu tuo tikėti ir eit link to tikslo. Kaip sportė. Jo, užsibrieštų tikslų. Jisai pasi visiškas tikslų, yra sportė, sportingo taip, tai va, tas galbūt ir išauklėjo tas toks sportas mane tokį. Aha. Tai mat. O tavo Greta irgi taip pat gražus vyras, sportiškas buvo. Kažkaip tai aš niekada negalvojau į priekį, kažkaip tai vis laik gyvenau bent jau tuo metu tą dieną. Žinoma, kaip jau susipažinom su Aleksandru ir iš tikrųjų tai metai laiko prabėgo turbūt nuo mūsų pažinties, kuomet pradėjom draugauti. Metus laiko jisai, kaip sakant, siekė Gretos. Tikslo. Vis gaudžiau progą, sakau, kur čia kada galim. Charakteris, nepasiduoti. Nepasidavė, taip. Ir... Na, tas irgi tiesa, tas užsibrieštumas viskas pasiekti ir bet kokia kaina, kaip sakant. Tai va, tai ir kai artimiau jau mes susipažinom, kai tikrai pažinau jį, tai nu, supratau, kad čia mano žmogus. Mhm. Tikrai, ir dabar taip, dar vis taip pat galvoju. O, tikrai, dar šimtą kartų labiau. Dar stipriau aš galvoju, taip netgi dar labiau, taip mes susivienijom, ypač tie dabar mūsų vaikučiai, taip mūsų vienė labai stipriai, norim išauklėti tikrai labai gražius ir protingus vaikus, sportiškus, galbūt irgi vat, tokia čia karta auga. Aš tiesą sakant, esate dviejų vaikų, aš vardus pasakysiu gerai, gerai. Nes Eldaro ir Elaros tėvai. Taip. Vau. Wow. Vardai ypatingi.
galbūt ir ta istorija ypatinga jų atsiradimo, ar čia tiesiog atsidarėt ir ieškojot, žinai, kur, kad būtų kitaip nei pas jūsų. Norėjom truputėlį, kai laukiausi sūnaus, kažkaip tai mąstėmės apie tuos vardus, norėjom truputėlį išskirtinesnio, kažkur užkliuvo mums tas Eldaro vardas, aš truputėlį pasidomėjau, tiesiog buvo įdomu pasižiūrėti, kokie žmonės žymus būtent šiuo vardu. Yra ir man pati pirma, čia toks vat, įdomus dalykas, pati pirma Google'as išmetė garsaus aktoriaus ir jo pavardė buvo Eldar Lebedev. Ir taip man buvo labai toks tarsi va, žiūrėk, tavo senoji pavardė, čia yra ženklas, kad būtent šitas vardas turi būti mūsų sūnaus. Tiesiog toks nutikimas. Tai va, ir kažkaip tai užkliuvo mums tas vardas ir kai gimė sūnus, pasižiūrėjom, kad nu, tikrai jis yra Eldaras. Mhm. Nu, dukra. O dukros norėjom, kad irgi būtų iš E raidės ir irgi, kad vis tiek nebūtų, ar ne, Eldaras ir, sakykim, Saulė. Žinoma, gražu Saulė, lietuviškas vardas, bet norėjom irgi tokio įdomesnio. Mhm. Ir vat kažkaip tais irgi atradom tą Larą, pasidomėjom ir prilipo. Ką reiškia? A, čia iš graikų mitologijos, ten buvo deivė, tai... Eldaras tai iš tikrųjų reiškia dievo dovana. Tai jis iš tikrųjų buvo mums tikra dievo dovana, nes nu, ta vat motinystė su Eldaru buvo kažkas tai ypatingo. Antras vaikas, aišku, visą laiką yra kitaip, bet vėlgi, nu, mergaitės mes labai laukim. Pajautėj skirtumą, nes nu, aš vat čia vis kalbu, kai vat sūnus ir tavo pačio požiūris į berniuką. Ir požiūris į mergaitę. Aš nežinau, aš net auklėjau, atrodo jo skirtingai, atrodo tie patys vaikai turėčiau auklėt pagal tas pačias taisyklės, bet aš vat savo sūnui turiu kažkokius aukštesnius nusistatęs dalykėlius ir dukrai nieko aš jau negaliu nusistatyti. Ne, tai vat kaip ir sakot, jo, tai visiškai tiesa, jo, tai biški dukrai teitų toksai švelnesnis. Kitaip, su sūnum, jo, norisi, kad jisai tikrai būtų toks ir vyriškas auktų, protingas berniukas. Kas, o su mergaitė vis tiek jau tu turi biški ir palepinti. Pasiduoda. Ta suminkštėja širdelė, tu negali ir taip ir griežčiau kažkur tai su ją, tai taip jo, tas yra tiesa. O tau, Greta, nėra atvirkščiai, kad iš dukros reikal... Nu, dar gal per maža, ne? Ne, jie dar mažiukai, dar nelabai ką galime ten iš jų reikalauti. Kažkaip tai neišskirčiau, ne, man jie būdu tokie. Aišku, dar čia viskas keisis, ta raida vaikų, jinai ten su metais vis tiek subręsta, jau dar kitokie dalykai atsiranda, tai dabar, jo, taip, mažiukai, su jais ir ilgėsi, taip kaip su mažiukais, jie dar turi prisižaisti, atsižaisti, tą meilę turim skleisti jiems, o paskui jau ten po žingsnelio, jo, truputėlį įvidinėsim. Čia atsiskleidžia trenerio bruožai. Trenerio darbas, jo, nes aš irgi dirbu su vaikais. Man taip kartais atrodo, taigi čia jam dar tik 5, o jis jau, žinai, jau vos ne treniruotėj išsirikiuotų, žinai. Turiu planą pasakyti ir turi įvykdyti. Jeigu neįvykdai, reiškia, tu nepasieksi tam tikrą rezultatą. Taip. O tai tave augino, pavyzdžiui, tavo tėvai irgi su sportu susiję? Nu, ar... Ne? Mano tėvai ne, bet ačiū jiems, kad jie atidavė mane į sportą, aš ten jau pats save atradau, bet dėkingas esu savo treneriams, kurie, vat, galima sakyti, nuo vaikystės, aš kaip ir nuo 10, kažkur tai 10,5 metų pradėjau lankyti imtynės ir jie, vat, įskėpėjo man tavo visą dalyką. Amba, kaip vasakai, 10,5, atrodo, jau tiek daug jau turėjo atsėti, žinai, vaikas dabar kažkoks toks yra, nu, jau turi nuo 5 metų leist ir jau ten vieną tik tai dalyką, žinai, kad nesimėtytų, nes tik tada jau pasieks ir padarysim ten genijų. Ir kiek ateina, vat, žmonių, tai sako, 12 pradėjau ir čia būm čempionas, čia, vat, 10,5. Ir nereikia perskubėti iš tikrųjų, nes tiem vaikam, jiem sunku, jie po to pradeda bijoti skausmo, nes tie mažiukai, tokie 5-mečiai, tai jie nori žaisti. Jie nori žaidimo, o kai pajaučia, sakykime, imtynėse vis tiek, nu, tam tikrą ten skausmą ar kažką, jie po to nebenori, jie pradeda bijoti. Tai nereikia perskubėti, nereikia laukim iš vaikų sporto pasiekimų, nežinau, nuo pat mažų dienų. Va, girdit. Viskas... Leiskim, jo, iš tikrųjų, vaikams reikia leisti išbandyti ir vieną, ir kitą, ir kuo daugiau žaidimų, nes jie atranda, jie pradeda pažinti pasaulį, būtent žaidimo per žaidimą. Mhm. Tai vat ir to sporto šakos. Tai mes irgi taip, tikrai nuo mažų dienų tą skiepijam tokį meilę sportui. Jie sportuoja kartu, bet, nu,
Ne, tai ir mato mūsų irgi ir sportuojančius, mato, ten treniruotę pasiemu irgi, ir Aldarą, ir Alarą irgi. Tai mato, kaip vyksta treniruotės, kaip berniukai didesni jau ten sportuoja. Pas kaip savo, pavyzdžiui, parodo, irgi ten treniruoja, ten jį pabandai kažką ten atlikti, keletą ten kuliaversti kokį nors, ten apsiversti ten. Mhm. Tai va tas, tai tie dalykai jisai mato, aišku, mato, kaip tėvai elgiasi. Tai aš manau, kad tik tai laiko tam reikia. Jisai pat to pats norės. Jo, tas pavyzdys, nu, taip, taip. Tu žinai, kaip sako, sakyk, tai ten valgytų daržovę, atsistojęs čipsą pats valgai ir aiškini, tai tu gali kalbėti, ką nori, daryti, ką nori, bet... Taip, viskas... mes esam pavyzdžiai, veidrodžiai, atspindžiai tie... Visiškai, tai, visiškai, ir, vaikai yra, nu, visiškai atkartoja tėvus. Aš net vakar Aleksandrui sakau, pažiūrėk, Aldaras šneka mūsų kalba, mhm. 5 metų. Sakau, jisai šneka kaip mes. Nu, ir kaip jie iš tikrųjų atkarta? Man tai liūdna, nes aš, nu, matau jau, kaip šneka, jau jam 9 ir šneka jau tą mano kalbą ir aš jau matau, kur pridariau klaidų. Matot jau ten, kur vat, jisai šneka, kad jau kažką paėmė, pavyzdžiui, ko jau gal nenorėtumėt, kad būtų paėmęs? Tai visko būna, visokių tokių. Nes aš, pavyzdžiui, toks biškį reištesnis esu ir aš kažkaip taip jau išauklėtas vaikystį. Ir aš matau, kad jisai kai sesėm aiškina, jau tai. Aiškina taip, kaip aš aiškinu. Ir aš sakau, ką čia darai, stop. Bet suprantu, kad čia stop reikėjo savo pasakyti. Taip, taip, čia į vaikaigi kaip kempinis viską į save įtraukė ir po to atkapijoja tą visą dalyką. Tėtukas taip sakė, ten mamai ten arba ten sesė mano. Tai ir aš taip turiu vadovautis to. Taip, taip. Tai va tas dalykas jie. Ir po to, kai pradeda mums atsisuka viskas ir tada mes jau, žinai, kai pradeda mums kalbėti kaip mes, tada va ir supranti jau... Aišku, tą savo kopiją matysis, bet aš manau vis tiek su laiku truputėlį, kai bręs vaikas, jisai jau irgi vis tiek savo aš norės įrodyti, kad tėtis yra tėčių, bet aš jau, nu, jisai atsiskirs, aš manau vis tiek su laiku. Dabar jie, kol paauglėjai, va, taip auga 9 metų, aš suprantu, kad jisai irgi va įsisirbė viską iš pačio ir dėl to jisai atkartuoja, bet po to su laiku jie norės įrodyti, kad čia aš dar esu. Bet vis tiek liek. Kažkur tai jo, kažkur, taip tėtuka, ja, matysis, ten tas šleifas visada liek. Liks, todėl reikia palikti gerą šleifą. O kaip jūs pakeitė jūsų gyvenimą kaip poros vaikai stipriai? Na, iš tikrųjų, tai kažkaip tai, kai gimė Aldaras, aš visiškai pasinėriau į motinystę, tai buvo man tokios laimingos akimirkos, aš nežinau, aš taip laukiau, visiškai atsisakiau visų veiklų, man nieko nereikėjo, aš norėjau būti mama, norėjau būti namuose ir viskas. Norėjau tik tai gyventi va tam šeimos burbule. Kai gimė dukra, aš supratau, kad visgi aš dar noriu kažką daugiau padaryti ir neišnaudoju savo potencialo, noriu daryti. Tai vat vėl po truputėlį grįžau į savo veiklas visas. Tai va, tai, nu, bet ar pakeitė mūsų ten? Nežinau, į gerą pakeitė. Aš iš savo pusės pasakysiu, kad jo, ta motinystė tikrai priduoda tą tokį moteriškumą, tą tokią ramybės tokios daugiau įneša į namus. Bet iš šono žmonėm žiūrint, aš kaip su savo iš darbo ten patyręs esu iš tų ten tokių darbuotojų, girdėjęs ten auklytų, ten, nu, aš dirbau ten sporto gimnazijai, būdinčios visokios, jos irgi mes pasikalbam. Aš negalvojau, kad tavo Greta tokia šeiminiška, tokia, nu, jie vienai matė ją ir ten kiti draugai. Jo, bet po to, kaip patys ir pabendrauja su ją, susipažįsta, taip kažkur būdavom. Tai nuomonės tikrai skiriasi paskui. O tai kokia Greta yra mama? Labai gera mama. Griežta. Ne, nu, griežtumas tas toksai susaiku. Ja, pas mus, aišku, bet tvarka turi būti namuose, nes tokie įpratė, nesgi ir kaip ir irgi gyvenam butelį, po to persikraustėme namą, ten šiek tiek irgi reikėjo savo rankų pridėti, ten kažkokį ar paveikslą pakabinti ir tą, ir vat Aldaro sūnus visą tai matė. Ir jis irgi toksai darbštus visur eina, tvarkosi su mumis, tai vat mes irgi tos darbelius darom, tai vat ir jokaujam visur, kad vat, nu, Aldaras kur ateina, kur siurblys, kur šluota, tik jisai pamatys, tvarkytis norės toksai, vat
jo. Tai jo, atsivest, jo kalėdinė dovana, jisai pas kalėdų senelį užsiprašė asmeninio dulkių siurblio. Geras, ir žinok, jau ne pirmą girdžiu, ir va dabar draugas sako, aš nuėjau žaislinį pirkt, žiūriu, kem eurų. Sako, nuvariau, kem 5 tikras. Taip. Sako, nupirkau tikrą, tai nors yra, žinai, dabar jisai naudos, naudos ir tvarkos. Na, jisai be galo didelis mūsų pagalbininkas. A tai jūs labai tvarkingi esate, ne? Gal labiau aš tokia pedantiška, nu, bet aš taip va, buvau išauklėta ir va, aš jaučiu, kad lygiai taip pat kaip mane auklėjo, tai dabar aš bandau auklėti savo vaikus, kas liečia tvarką, bet aš nemanau, kad tai yra blogai. Pavyzdžiui, man labai patinka, kad Aleksandras yra tvarkingas, tikrai, nu, beprotiškai tvarkingas ir aš noriu, kad mano sūnus toks pats būtų. Tai jau čia neišvengiamai, man atrodo. Tai manau, kad tikrai taip. Pradžiai gal tas maištas, žinai, kai būna, kur aš darysiu priešingai ir pamaištos, bet savo šeimoje turbūt labus viskas labai. Pas mus labai paprasta, mes netgi ir namuose irgi ten. Pradžioje, kai įsikraustam, va, čia gal valytojas, kios reikės ten dar kartą, nu, kartą į savaitę kokie atėti. O to žiūrim, tik kad viskas paprasta. Atrodo, ten tikrai nu, nemažas patalpas ten pas mus ir kambarių daug. Bet kiekvienas turi savo pareigas. Nu, aš netgi tokį rytinį ritualą turiu, kavą pasidarai, vaikštai, ten siurblį paėmė. Prasieini 10 minučių, ten 15, prasisirbi, kažką pravalai, toks jo, biškiai atsibundi, tokia meditacija gaunasi. Aha. Labai super, tą mato vaikai. Ir Eldaras irgi ten savo tą siurbliuką jau ima, jau irgi eina visur, šluoja, tik tai siurbliuoja. O tai Greta, koks tada tėtis Aleksandras? Labai geras, iš tikrųjų. Geras, jisai labai geros širdies. Aišku, disciplina turi būti, bet šiaip tai... kas man mane labai tikrai žavėjo, ypatingai, kai gimė mūsų pirmasis vaikas, kad jis labai, labai man padėjo. Ta prasme, jisai tas pareigas visas atliko 50% 50%. Ta prasme, jis visą laiką buvo kartu, jis maudė, jis keitė sauskelnes, jis maitino, ta prasme, nu... Nu, kaip du sparnai, ne? Nors ir todėl aš ir sakau, kad vat kas man patinka mūsų šeimoje, kad mes esame komanda, kad ne tu ten eik padaryk kažką, tai žinai, aš čia pailsėsiu, ne, bet mes norim, kad ir vienam būtų gerai, ir kitam, kad nu, palengventi vienas kito tą, vat, nežinau, darbus visus, viską, tai vat kažkaip mes stengiamės taip komandiškai, nu, kaip sporte. Kaip sporte, jo, nes man, jeigu taip, sportinis, komandinis sportas, tai nu, visi turi kažkaip. Taip išgyrė mane, nes nežiūrint net į tai, kad tai daug išvažiavimo aš turiu iš tikrųjų su savo darbu. Aha. Kelionės, tos stovyklos, varžybos. Tu vaikų, ne? O pas, ar ne tik vaikų esi? Ne, ir su jaunimu. Dirbo dabar vat, nuo šių metų ir su suaugusiu rinktinė irgi, vat, kaip treneris konsultantas važinėjo, nes dabar labai svarbus metai atranka olimpinės žaidynės, tai vat, irgi reikia įnešti ten savo irgi. Na, realiai tiek pat daug kelionių, kaip ir pats esi sportininkas, dar daugiau. Jo, iš tikrųjų, daug grupių daugiau, ką daugiau. Ne, su jo, ten ir su jaunimu nuvažiuoja, tada grįžti, ten, pavyzdžiui, su suaugusius reikia irgi važiuoti ten kažką, tai... Tai yra tų kelionių tikrai nemažai ir tai tikrai labai dėkui ir tai Gretai, kuri tokia yra vat, dviejų vaikų mama, galima sakyti, ir kai vyras išvažiuoja į kelionę tam dviem savaitėm ir jai tenka būti vienai. Ir aišku, ačiū labai didelis močiutėm, kurie prisideda prie viso to mūsų tokio ūkio, tai paskambini per tą messengerį, Viberį ir ten, nu kaip ten pas jūs, ten triukšmas, wow, kažkas ten laksto, tu taip pakalbė tą visą šurmulį, pamatai, tink išsijungi taip plovytį į ramumą, tokia stovykla, kaip gerai, pietų miegas. Atitrūkti nuo realybės tam keliom savaitėm. Taip, aišku, ir aš suprantu, kai grįžtu ir Greta visa tokia kartais ten šurmulys viskas ir norisi ją irgi kartais paleisti, kad ten dinktų pusėj paros atsigautų. Bet aš visiškai diplomatiškai tai žiūriu, nes tai yra jo profesija, tai yra jo darbas, jisai yra sportininkas, jisai tapo treneriu, tai yra duona, kurią mes valgom, tai nu, aš negaliu prieštarauti taip, nu, taip yra. Bet išeiti ir tau reikia, aišku. Reikia, ir kartais išeinu. Nes ir mane išleidžia taip, aš jau einu žygius ir tada aš irgi pasiskambinu ir ten kažkas vyksta ir aš galvoju, va dabar aš tik savim rūpiu, va man reikia tiesiog pavalgyti, jei viešbutį iš vis jau duoda. Ir taip yra gera, tik savim rūpintis, kaip yra gera, čia iš tikrųjų yra nuostabu. Kartais reikia to negalvojimo už 3 ir už 4. Taip, va būtent, kur apie save, tik savim pasirūpinti. Taip, taip. O kartais tau net nereikia nieko. Tai čia buvo iš tikrųjų, nu, to
važiavomės su Aleksandru, jo buvo stovykla, ar ne, čia Čekijoje, tokiam visiškai paprastam miesteliukį, ten ne kurortiniam, iš vis. Ir mūsų močiutės pasižiūrėjo mūsų vaikučius, mes savaitę laiko nuvažiavome tą miestelį. Tai buvo man geresnės, geriausios atostogos nei Turkijoje, nes tu tiesiog tuo metu galėjai miegoti, kiek nori, už save tik galvoti, pavalgyti, vėl miegoti, sportuoti. Tai vat, bet nu, po to savaitės, tai aš supratau, kad nu, mano gyvenimas be vaikų, tai nu, neįmanomas. Mhm. Tai prasme, ilgesys, nežinau. Nu. Mes ir kažkai išvažiuojam, 2 dienos praeina. Ir jau, žinai, tas kažkoks kitas, kur, blemo, kaip fainai būtų jau pasilgti, bet žinai, nu kiek, nu galėtų kažkas atvežti 15-20 minučių, pasižiūri ten, pažaidi, kiek vėliai išveža. Ir tada būtų gal fainai, bet per laiką po to jo. Jau viskas, jau mes dabar esam tėvai ir čia jau niekaip neatsiejama dalis. Tai, ir tai yra nuostabu, ta prasme, tai yra nuostabu. Jo, reikia tos vaikučius išauklėti, užauginti, bet aišku, ir vėlgi nepamiršti apie savę irgi. Tai tas irgi faktas, nes kartais žmonės būna labai užsimiršta apie save, rūpinasi grinai tik tai vaikais ir po to būna visokio aišku tų istorijų ir liūdnų ir gerų, tai vat, kad tas būtų balansas, tai prisižiūrėti save ir vaikus, nes kai būna tikrai palieka visą savo jėgas tik vaikam, pamiršta apie save, apie savo žmoną, arba žmona apie tą vyrą savo, rūpinasi tik vaikais, tada ir būna visokios peripetijos. Kaip aš sakau, vis laik reikia tą stengtis atrasti tokį viduriuką balansą, tą tokį nustengtis vat, visur vienas kitam padėti, kažkur leisti pailsėti, pamiegoti vienas kitam, leisti išeiti pasportuoti ir taip toliau. Tai, nu, aš manau, kad šeima ir yra ta, apie tai. Jo. Nes faktas, po to išeina tie vaikai ir lieka tie 2 kambariokai, kurie kažkokia pora buvo, žinai, ir kas tada? Mes iš viso neturi net ką šnekėti, nes visą laiką apie vaikų problemą šnekėjo, žinai, ir sakau, aš man labai gražu, kai seni žmonės už rankus į kabinę vaikšto, žinai, ir vat, jeigu tu gyvenai tik dėl vaikų, tu jau tikrai nevaikščiai. Žiūrė, o tu buvai irgi visada šalia? Taip. Jau kažkai, tu buvai visada šalia. Jau mane padėjo, tiek viena kažką dariau. Taip. O jūs, nu, vat, stiprus sportininkai, aš girdžiu, kad jūsų čia gyvenimo dalis yra, nu, sportas irgi labai labai didelė, kosminė, lyginant su mano. Bet sportas niekaip nuo mitybos, ne, neatsiejama. Na taip, man, bent jau mano atveju, ką aš dirbu, ką aš darau, tai jo, mityba, sportas. O kaip vaikams, pavyzdžiui, diegti šitus irgi įpročius? Jie negauna saldainių pas jūs? Gauna, bet yra nu, tam tikros ribos, tam tikri ribojimai pas mus nėra ten jau ypatingai griežtai, kad mūsų vaikai ten neragavę tono. Taip, mūsų vaikai dar, Aldaru beveik 6, Laritei 3, dar neragavę gazuotų gėrimų. Bet na, mes sakom, kad nu, nereikia. Ateis laikas paragausi tarp tos kolos pačios, nes dabar ten saldumynų pas mus yra stalčiukas, taip, jis yra, taip, gal griežtai nuskambės, jis yra rakinamas. Bet čia tas užraktas buvo kaip nuo lėliukų, žinai, kad tos stalčiukus net. Ir jis taip ir liko, bet vis laik yra atsiklausimo, nėra ten, kad ateisiu, privalgysiu saldainių ir viskas. Ne, pas mus taip nėra. Pas mus pirmiausia yra normalus maistas, sveikas maistas. Na ir vaikai tie numato, ką aš gaminu, ką mes valgom, tai nu, aš labai viliuosi, kad taip ir liks. Mhm. Nes va, galvoju, aš turiu 3 mažą vaiką ir jau tie didesni jau tos kolos ragauja. Ir nėra kaip tam mažam dabar paaiškinti, kad čia tai, ne vaikiškas dalykas, žinai. Tai kaip ir tu sakei, žinai, jeigu tu pats valgysi ten tos čipsus ir sakysi, valgyk to obolį, nu tai kaip. Nu, mes kaip dabar irgi Larytė mūsų sako, čia didesniem taip gėrimas, nu ten vyresniem. Jo. Nu, sakau, taip, čia vaikų čia gali didesnį jau gerti ten ar valgyti tą dalyką, tai jinai tada supranta, aš dar mažytė, tada aš negaliu dar, bet aš greit užauksiu, irgi galėsiu, nu, kai užauksiu, sakau, irgi galėsiu tada ragauti. Nu, tai va tokius, va bandai apgauti dar. Toks, arba, pavyzdžiui, dabar pas mus yra irgi užkliuota saldumynai, tik šeštadienys. Šitą darot dalykėlį? Nes čia dabar, buvo, pasakojo vieni ir po to... aš papasakus vieną istoriją, atėjo pas mus į mano dukros gimtadienį vienas vaikas. Ir buvo šeštadienis, kaip tik su Polė ta diena. Ir aš nemačiau tiek ryjančios, ta prasme, ką jis
Aš fotifą viską, žinai, ir aš galvoju, ar tai nėra kažkaip ar blogai. Nu. Ir aš tikrai irgi žinau pavyzdžių, kurie tikrai tėvai ypatingai riboja cukrų ir visus kitus dalykus ir po to vaikai tampa nevaldomi, jie tiesiog pamato ir nebegali, va, kaip ir minėjai, protrūkiai vyksta. Ne, pas mus tai tikrai nėra, pas mus yra viskas labai saikingai, su protu, paaiškinant. Tai va, na ir aš labai viliuosi, kad mes taip po truputėlį tą sveiką gyvenseną tiem vaikam ir įskiepisim. Taip, kaip Elarytė sako, pavalgo, paskui ten mamytė arba tėtukas, vieną mažiuką saldainį. Mažiuką guminuką. Tada sakom, gerai, vieną mažiuką duosim tą. O sau leidžiat mažiuką vieną ar didelį vieną? Turit nuklydimų? Leidžiam, žinokit, tikrai, ta prasme, nu, nėra taip, kad pas mes gyvenam režime kažkokiam, tai ten yra protas, yra ribos, jeigu mes leidžiam savo daugiau pavalgyti kažkokių skanumynų, tai mes žinom, kad po to mes atitirpsim daugiau paminsim dviratį kartu. Va, kiek, pavyzdžiui, nu gerai, suvalgau, nežinau, pusę kilo ledų, kiek man reik minti? Savaičių, ne? Kiek man, jo, savaičių. Kas tie ledai, bet nepamirškim, kad iš to cukraus mūsų smegenim yra tas gaminamas laimės hormonas. Tai, tai va, na, o kiek minti reikėtų, tai kaip aš visą laiką savo klientėms sakydavau, kai dirbau sporto klube, kad ką šiandien pusryčiavai, nu tai suvalgiau surelį, aha, tai gerai surelis, tai pusvalandukas dabar ant bėgimo takelio. Okay. Ir sako, gerai, daugiau nebevalgysiu tų surelių. Va. Aš galvoju, kad aš kaip, pavyzdžiui, pradėjau sportuoti, labai, va, labai saldumynus pradėjau mėgti, nežinau, čia man nes, kažko... Nes kuo tu labiau sportuoji, to tavo organizmas reikalauja daugiau... Na, energijos. Energijos, jo, jis sudegina daugiau energijos ir tau norisi atsistatyti. O kai trūksta energijos, mūsų smegenis supranta, iš kur ją greičiausiai gauti. Tai yra cukrus. Todėl mums jų ir norisi. O iš kur dar galima gauti be cukrus? Energijos iš kur? Mažai, tu pasakyk. Ne, nu šiaip energija, tą supranta, turi irgi būti susaiku, ten persitreniruoti irgi nėra gerai ten tie dalykai. Tas, nu, teisinga mityba šiaip, na, irgi galima subalansuoti, yra ir ten irgi visokių ir pakaitalų tos. Ir netgi sakyčiau, kad patiems pasidaryti tų skanumynų galima. Jo, galim čia kokį nors vat išgirst tokį receptuką, vat, na, jau visiems patinka, kam tik duos. Taip, čia ne taip per seniausiai, iš tikrųjų dariau, vat pavyzdžiui, sutraiškai ryžių traputį, išlydai šokolado juodo, sumaišai su trapučiais ir užpili kokoso drožlėm į šaldytuvuką ir sustingsti ir gaunasi tokie faini botaniukai. Prie arbatos ar kavos. Aš tikiu, kad skanu, nes jau klausant nubėgo ceilė. Čia taip ant greičio. Tai labai gerai ant greičio, man patinka, kas greit man patinka. O Greta, o kaip tu sportė atsiradai? Nes aš kažkaip, aš gal, nu, man tu dainininkė, šokėja. Oi. Šokėja. Ai, šokis irgi sportas. Aš ir šokėja, ir dainininkė. Jo, ir po to kažkaip tais atsirado tas sportas mūsų gyvenime. Fitneso varžybos, dalyvavau bikini fitneso varžybos. Aišku, tas bikini fitnesas buvo anksčiau žymiai kitoks, jis buvo lengvesnis. Tai būdavo gražios merginos, sakykime, kaip vat, vaizdinys iš pležo su gražiom figūrom. Ten nebūdavo ten kažkokių raumenų didelių. Tai čia tu buvai komisijoje? Ne. Beje, kai mes pradėjom draugauti, tai baigėsi mano varžybos. A jo, prieš kodėl, nes per gražu. Nu, ne tai, kad per gražu, man nežinau, tas, ko tai tas perauga, tas bikini fitnesas į kitą biškį lygmenį. Jo, tiesiog pasikeitė standartai. Jau ten per daug raumenų, jau man tas moteriškumas jau toks biškį dinksta. Aš sutiksiu, žinau. Taip, ir moteris turi būti moterį, aišku, kiekvienam savo ten būt grožis ir tuose raumenyse kažkam, tai, bet man asmeniškai tai biškį jau perlenkė visas tas. Taip pat ir tai tos varžybos buvo, po to pradėjau dirbti sporto klube su klientėmis, pasibaigiau mokslus, nu ir va taip tas sportas, po to atsirado va sportininkas vyras, šiaip tėvai mano buvo gan sportiški, jaunystai, brolis, futbolininkas, nu tas sportas vis laik buvo kažkur šalia ir va šiaip aš iš savęs buvau vis laik nuo vaikystės sportiška, tokia mėgdavau tos visokius aktyvius užsiemimus ir taip toliau, tai va ir kažkaip tas ir liko ir tiesiog dar pagilinom žinias ir
O jeigu va, mus žiūri kažkas dabar, kur nu, labai nesportiškas arba nesportiškas. Parašykit man. Jo, ne, ir pavyzdžiui, ir norėtų pradėti, arba nu, ne, jau gal dėl savęs aš jau gal nepradėsiu, bet vat, norėčiau vaiką kažkaip, ir, bet pats pavyzdžiui negali rodyti. Ir čia ką surasti, ir gerą trenerį, ką, kad, nu, kad tą vaiką įkvėpti, jeigu pats jau nebegali įkvėpti. Jo, iš tikrųjų nuo trenerio labai daug kas priklauso, mhm. ir jeigu tikrai geras specialistas, treneris, kuris užmotyvuos tą vaiką, jam sektis pradės, tai ir aš manau, kad ir net tas pats tėvas, nesportiškas, irgi užsikrėsto sportu, mhm. žiūrint į savo vaiką, kai jisai tabulėja, aš manau, irgi jisai, žinot, kaip atrodo, taip, aš nebuvau sportininkas, bet žiūriu mano sunus, ar ten dukra, perspektyvus sportininkas, na, gali būti, tai ir jisai jį pats prisitrauks prie to pačio vaiko, pradės su juo kažkur tai varžybas važinėti, žiūrėti, sirgti, ten taisyklės pradės suprasti ir visą kitą. Ir pats pradės po kažkiek į laiko judėti, nes nu, tas užkričiamas dalykas, iš tikrųjų, sportas yra. Mhm. O ką tu, Greta, pasakytumėjai parašytų tau? Tai mano, kaip ir sakyti, ta vat, tokia funkcija atliekama, aš iš tikrųjų labai mėgstu pamotyvuoti žmonės, nes tikrai, tikrai dažnai trūksta tos motivacijos, arba sakykim, sako, neturiu laiko. Ir aš neturėjau laiko, bet man užtekdavo pusvalanduko pajudėti namuose, yra tikrai įvairiausių fainų pratimų, kur tikrai gali atlikti kartu su vaikučiais, aš sportuodavau va taip ant žemės su savo vaikais. Tai ir kodėlgi ne, ir tai vis tiek atneštau naudą. Tu tikrai geriau jausiesi. Tai va, tai aš nustengiuosi padėti visaip, kaip tik galiu. Tai va, tai tikrai dažnai kreipiasi mano moteris, kurios turi ir didelį viršsvorį ir tos, kurios nori tiesiog jaustis lengviau, sveikiau. Tai va, taip ir bandom padėti tą. O čia online negalim? Taip, tuo prasme, per atstumą, jeigu čia, žinai, kažkur. Taip, tai aš dirbu, taip ir dirbu online, sudarinėjau mitybos planus ir sporto programas, šiaip dirbu aš ir sporto klube iki pirmojo vaiko gimimo. Mhm. Po to jau, kai gimė Aldaras, tai nusprendžiau dirbti tiesiog iš namų. Mhm. Tai vat. O ne, nu, daug, sakai, reik laiko turėti. Aš galvoju, vat, neštume, dažnai, nu, dar dirba ten ilgai mamos, bet to laiko atsiranda biškį daugiau. Ar gali nešios moteris, ta prasme, pradėti sportuoti? No, jei nesportavo, tikrai, pavyzdžiui. Jeigu gydytojai tikrai leidžia sportuoti, fiziškai judėti, tai tikrai galima. Mano atveju, man buvo uždrausta sportuoti. Ir kadangi mano pirmas neštumas buvo toksai ant ribos, man reikėjo labai saugotis, pas mane buvo lovus režimas, jokio sporto, aš buvau kaip tas, sako, tu toks kaip trapus kiaušinis. Mhm. Tai vat, tai sportuoti aš negalėjau, o kai antrojo neštumo metu psichologiškai aš negalėjau sportuoti, nes aš galvojau apie pirmąjį savo neštumą, kad vat, tas trapus kiaušinis, ir man atrodo, kad lygiai taip pat yra, ir, bet neštumai jie būna skirtingi. Skirtingos tos būsenos, skirtingos savijautos. Tai aš manau, kad aš tikrai galėjau sportuoti, bet man psichologiškai tiesiog tuo metu nesusitvarkiau su savimi. Bet po neštumų aš tikrai greit atsigavau, tikrai nemeluosiu, greit atsigavau, susitvarkiau greitai su savimi, su savo psichologija ir viskas grįžo į savo formas, netgi ir geriau. Mhm. Ir tikrai galima geriau atrodyti. Netgi ir geriau. Tikrai galima geriau atrodyti po dviejų vaikų, negu negi. Tai aš gerai, žiūrėk, sako, žiūrėk, mamytė kokia gražiai, nesu dviejus vaikais, ne? Nu, taip, taip. Na, čia tokia viena, žinai, figuringa viskas, o čia dar du vaikai, tavo jėzų. Tada jo, iš karto, o gerai, kaip tas formas atrasti, atstatyti, arba susikurti, kokių dar neturėjai pagalbos? Aišku. Yra kažkokia formulė auksinė? Formulės tos nėra, aš tikrai manau, kad daug duoda įdirbis prieš neštumus, tai tikrai siūlyčiau sportuoti iki to, nes kai tu pagimdai, tavo raumenynas, jisai žymiai greičiau atsistato, nes raumenys turi, ar ne, atmyti, ir tada žymiai greitesnis tas atsistatymas. Tai kitos galvoja, kad, ai, pagimdysiu, tai jau tada susimsiu ir tada jau sportuosiu. Ne, reikia iki to dar įdėti truputėlį darbo. Nu, bet jeigu ne, tai viską galima padaryti, žinoma, ir po gimdymų. Reikia didelio noro, didelio darbo su savimi, su savo psichologija ir viskas. Padarai darbą. Ir po to kūnas tau dėkoja.
Tai vat viskas šitoj galvoje, ne, daugiausiai slypi pas viskas mus. Taip, viskas pas mus slypi. Bet ir šiaip toks patarimas tom moterim, kurie nu, pagimdo tos pirmus vaikučius. Ir aš prisimenu, kaip ir Greta, jinai tikrai labai daug vaikščia. Taip. Vaikščiojimas su to vežimu, ten 10 km, ten vienas pasivaikščiojimas. Juokiasi iš man, tavarsime, kaip juokiasi. Tai vat pradėti bent jau nuo to vaikščiojimo. Taip, ilgą, daro aš labai ilgą nubadaus vaikščiojimą. Nesvarbu, koks ten noras, galima apsirengti šiltai ir vaikutį tą apsaugoti ten vežimė. Ir užkrėsdavau kitas mamas, iš tikrųjų mes gyvenome Pilaitės rajone ir nesvarbu, ar tai saulėta, centrė sutinka, tai ar saulėta, ar lyja, ar puga. Pasižiūri pro langą, o, lebedeva, nu mane tai vadina, lebedeva su vežimu jau eina, reikia ir man. Va taip sakydavo mamos, jo, pamatydavo ten pas mane, sakau, pusnys, aš nežinau, aš vis tiek tą stumdavau vežimą, eidavau tuos kilometrus, nu, va jau vien tik tai nuo to galima pradėti. Mhm. Geras vaikščiojimas, ir šiaip gerai. Ir vyresniems žmonėms irgi, nu, super yra vaikščiojimas. Tik senelius, va, močiutės gali pasakyti, kad ir jiems labai naudinga, ne, čiukštų vežimą į rankas, močiutė ir... Taip. O toks disciplinuotas labai, ne, pas tai viskas labai, o tu turi silpnybių? Yra kokių nors... Žmonai silpnybės. Tai silpnybė kiekvienas, aš manau, žmogus turi, netgi ir toks išturmuotas jau karys, tai nežinau, vis tiek ta silpnybė irgi yra. Nu, suprantat, kaip yra tinginukas žmoguje visada yra. Ir jisai dažniausiai būna toksai laimėtojo pusėj. Ai, patinginiausiu, čia pagulėsiu, čia gal nieko nedarysiu. Bet kaip pliusus minusus sudėlioja ir vis tiek savo verti kažkur, tai kažką judėti, daryti, nes silpnybė jo, tai vat, kaip ir sako Greta, man galbūt jai silpnybė. Ja pamatau ir viskas alpstu. Na gerai. Mano cukru, mano meno medutis. Tai žinok, taip ir yra. Ja, ir vat su Greta irgi, vat jinai tokia labiau planuotaja, vat pas mane gal tokia, nežinau, čia gal nesilipnybė, čia toks jau žmogaus būdas, pas mane gali būti ir ekspronto viskas. Paskutinę minutę gali būti. Paskutinę minutę, jinai jau nervuojasi tas, ko tu pergyveni? Aš nesinervuoju. A, jinai turi susidėlioti, kad jokių nebūtų ne, ten... Ne, man tiesiog labai patinka, iš tikrųjų, planuotoja su, ypatingai, kai gimė suprantu. Vaikai... Tai, kad kuo mažiau to chaoso būtų. Aha, nu, viskas. Nu, taip, žinai. Į bagažinę tą kraunį tos daiktus lagaminus, nešė, kam šitas, o kam tas. O paskui tik tai pradėti suprasti, kad, nu, mes ten išvažiavom kažkur į kelionę ten savaitę. Ten aš jį tau sakiau. A, nu, gerai. Nu jo, aš suprantu. Ir mano žmona labai, tipo, sako, man nu, daug ramiau. Kai aš žinau ir jau suplanavus, gali tai nevykti, bet ramiau. O man neramiau, kaip yra daug plano. Man tada atrodo, kad viskas pagal tą planą turėti ir jeigu jisai man pradeda neramu daryti, jau geriau tada nebūtų to plano ir žinai, ir vietoj kažką. Jeigu atsitinka kažkas ne pagal planą, ką darysi? Man sakydavo žurnalistai, Greta, tavo gyvenimas kaip, vat, nu, vienai kaip suplanuota viskas, sužadėtuvės, viskas taip gražiai, kaip sako iš pasakos, vaikučiai, berniukas, kaip sako? Sakau, taigi aš planuotai. O buvo koks nors dalykas nesuplanuotas, kuris tau labai patiko? Tai čia, man atrodo, visi dalykai nesuplanuoti, bet taip gavosi kaip suplanuoti. Taip, va dabar nesuplanuoti. Mes vat ir čia. Apie tai bendravom su Greta, kiek kalbėjom, kad nu, vat, ir tas užradytuvės tokios, nu, atrodo, ir tiem po 3 metų tos vestuvės, atrodo, taip, kaip atrodo, tam knygui po 3 metų turi arba ženintis, arba jūs jau skirytis. Nu, tai pas mus taip kažkaip vat, susidėlioja, tada apsiženėm tas vaikutis, firmas atsirado taip natūraliai. Ir nebuvo, kad reikėjo laukti vaikų, žinai, kai dabar visiems daug kam, nu, jo, tiesiog nepavyksta. Jo, tai, nereikėjo. O čia buvo, suprantu, ir pas mus tai viskas taip atrodo jėjo, kada ir nesupranti kartais kitų žmonių, kodėl, žinai, jiems taip atrodo, kai jis neplanavo. Aišku, mes po vestuvių norėjom tų vaikų ir to vaiko, to pirmo, tai mes jį darėm, bandėm daryti, bet taip, vat, kaip ir sakai. Kada viskas, o tai tada kalbant pagal tuos planus, tie du tik tai suplanuoti. Ir kol kas planas užtenka. Užtenka. Kol kas užtenka. Kol kas dedu varnelę. Kartais pažiūrime tos ten tėvus, ten tie mažiukai, ten rėkia, ten nešioja, ten vežimai, tie visi. Ir ne, aš ir... Nu ką, dar norėtum ir taip
Taip, jau susimastai, iš tikrųjų susimastai, gal ir norėčiau, jo, taip, bet pagalvoju vėl tas etapas iš naujo, vėl tas neštumas žmonai. Vėl kažkaip gerai dabar tas etapas atėjo, vat, na jau tas vaikučiai. Geras etapas, ir vėl ten iš komforto atrodo vėl. Užpakalį kiekvienas pats nusivalo, ne? Jo, bet jau beveik, tai iš tikrųjų tas va toks, kai jau vaikučiai tie paaugi ir tu jau gali dar savo potencialą kažkur išnaudoti, kažkie darbai, kažkokios išvykos, nu dabar pats tas fainas laikas. O, nu gerai, biškiai prie mitybos dar grįžkime. Ką dažniausiai tavo moteris kreipiasi dėl kokių dalykų? Žinoma, dėl ansvario, dėl priauktų kilogramų, ypatingai po neštumo, taip. Bet visos bijo, kad nebegalės grįžti į formas. Aš vis laik raminu, kad viskas tikrai, kaip ir minėjau, kad tikrai galima grįžti ir dar geriau pasidaryti, nereikia bijoti. Tai vat, aišku, būna tokių, kur reikia psichologiškai padirbėti, kad jos niekas nepalaiko, vat, tos motivacijos trūkumas, pagalbos trūkumas, nu, bet kažkaip bandai ir tikrai tos moteris pasiekė tų norimų rezultatų. Aišku, tos, kurios tikrai nori ir siekia to, nes yra tokių, kurios galvoja, kad gavus mitybos planą čia per sekundę, op, ir jau aš... Nusipirkau ir jau viskas, ir ant sofos. Jo, ir jau viskas. Nu, taip nebus, tu vis laik, kad turėtum rezultatą, turi tą padaryti darbą, įdirbi. Taip niekas ant lėkštutės nieko nepadeda. Tai vat, bet pagalvojus tikrai, tu turi savo vaizdinį matyti, koks tu nori būti. Ir kai tu matysi savo vaizdinį, koks tu nori būti, tu tokiu ir būsi. Geras. Grįžęs. Mandysiu aš tai tave atradžią. O ką daryti, jei nori, pavyzdžiui, gražiai atrodyti, bet tuo pačiu ir mėgsti skaniai ir pavalgyti. Daug sportuoti tada. Jo, ja, reikia daug įdėti. Ir jo, iš tikrųjų, tada reikia pasižiūrėti savo aktyvumą per visą savaitę, kiek tu padarai treniruočių, kiek tu išnaudoji kalorijų. Ir nieks nesako, kad ten tu negali suvalgyti ten ir kepsnį kokį, ten keptą ant grilius, ten ir visą kitą, ir bulvyčių. Ir tos pačios kolos užgerti, bet reikia tada judėti. Tikrai labai, labai tokio sistemingai tai turi būti. Net aš dar į savo tokį vat, savaitės racioną įsimečiau tokį protarpinį badavimą. Papasakau. Aš nevalgau, pirmas gal 17 savaičių aš dariau po 36 valandas nevalgymą. Tai čia kaip pavyzdys, sekmadienį vakarienė. Protarpinį, tai suprantu, kad 5 valgiai, tai 4 tik valgai, žinai, vieną kažką. Čia va, protarpinis. Tai va, ne, jų yra labai daug rūšių. Jo, įvairių rūšių, iš tikrųjų, ir kam kaip tinka, atitinka, kiekvienam pagal poreikį. Ir kiekvienas kaip nusiteikia tai daryti. Ir 36 valandas mano pirmas buvo 17 savaičių, tai sekmadienį vakarienė pavalgai. Ir jau tik tai pas tave bus antradienį pusryčiai. Tai visą pirmadienį ir eini mėgoti dar pirmadienį, kaip sakant, alkanas, jo. Tai pirmas porą kartų, tokių porą savaičių buvo tokių įsikybės į ten, nežinau, tai... Bet tą vat reikia į sistemą tokią vat įstatyti, kad vat, nu tiesiog nusiteikimas turi būti irgi. Vanduo, taip, vanduo arbatas geri, skysčius geri. Bet irgi su saiku ten nereikia, ten irgi ten vienas. Cukraus. Pasidėjai ten 5 litrus įvairiai ir tau dar blogiau pasidarė nuo to. Tai va tas protarpinis badavimas. Dabar jau po 17 savaičių jau aš atsiribojau jau į vakarienį jau valgo pirmadienį. 24 valandas jau dabar. Šiaip yra ir iš tikrųjų labai neblogai. Ir savijautą pagerėjo. Ten, aišku, dar protarpinių badavimų, jeigu ten gilintis toliau, ten yra... Man labai patinka 16-8. Daro žmonės 5 paras nevalgo, ten žodžiu yra tokių. Bet čia jau reikia jau tokiam dalyku nusiteikti. Ja. Mačiau Alinas Hošnau, dėjo čia, jis nevalgė kažką. Aš žiūriu ir aš matau, kad blogai, kažką jis ten netaip darė, žinai, kažkas ten iki galo. Jis nuolat piktas būna, aš nežinau, jis kiekvieną kartą darydavo video ir jisai... Pykstant ant visų, aš galvoju, bet gal yra, kai nevalgia. Taip, tas biškiai tas sudirgina, tas tokis dalykus pykčio, jo, jie atsiranda. Nežinau, nematau ant Aleksandro jokio pykčio, aš valgau savo pietus, aš tiesiog nusiteikiu, aš žinau, kad ramus, jo, aš galiu žiūrėti, valgo žmonės, tiesiog aš nusiteikęs, kad aš šiandien aš nevalgau. Netgi. Kalėdos buvo pirmadienį. Ir išpuolė tas, ane? Taip, ir išpuolė ir jis vakare valgė. Aš tik sulaukiu vakaro. Taip. Ir jam buvo visiškai ramu ir jisai visiškai ramiai kažkaip taip.
Iš kur tokios valios tu turėčiau? Ta valia, aš jau suprantat, per visą savo karjerą sportinį, nuo vaikystės, pas mus yra svorio kategorijos irgi, tai teko pakentėti, mest svorį. Tai didžiausia, ką aš mečiau, tai 11 kg per 10 dienų. Tai čia jau buvo iššūkis toksai, bet kai tu turi tikslą, aš vat vėlgi kartuoju, turi būti tikslas. Jeigu tu nori pasiekti kažką, tu turi aukotis dėl kažkokių tų dalykų, vat atsiribuoti ten daug treniruočių daryti, ten atsisakyti ten tam tikro maisto. Tada viskas ir pavyksta. Taip, ir po to tu gali kaltinti, ką nori, nes jeigu tu nesilaikysi tų dalykų ir tu nepasieksi savo tikslo, to rezultato, tai tu atsuk atgal, ką tu netai padarėjai. Tada tu gali arba patobulinti, arba tiesiog sakyti, na, ryšto reikia daugiau ten disciplinos ir taip toliau. Visada galima pradėti. Visada galima pradėti, nes nežinau, jeigu meškas su dviračiu važiuoja, tai žmogus tikrai gali... Atrodyti, daugiau. Nori atrodyti. Mes žmonės iš tikrųjų galim daug daugiau, negu mes dabar galvojam. Ne, aš jau noriu, žinokit, pajudėti. Jūs... Aleksandras, tu gali pravesti tokią mini imtynių treniruotę? Ne, mini imtynių, aš čia įsijungiau dabar pasižiūrėti nuotraukas ir aš galvau, nu imtynės ir tiesiog išmetė mano traukyčių, kur... Ten skraido žmonės, ten neatrodo mini treniruotės. Karuselės. Karuselės visiškai, vienas aukštai, kitas žemai, atrodo tik imtynė. Jo, prieš jūs metus čia teko pravesti tokį vieną asmeninę treniruotę. Ten, tokį, o darai ir asmeninę? Nu, kartais, jo, taip... Pagal laiką, čia irgi taip nėra, kad vedu visą laiką, bet yra progas tokios, o ten gimtainio proga vienam žmogui, ten... Susimėtė draugai, sako, reikia pravesti dabar treniruoti imtynių. Tai ta žmogus atėjo supažindinama, aišku, ir su teorija, su praktika, su visais tais dalykais, su istorija. Ir prasipravedam treniruoti. Tai žmogus susipažinęs su imtynėm, su praeidė supras, kas yra imtynės. Iš tikrųjų, sakau, netgi elementaru, sakau, kova vyksta 6 minutės. Per 6 minutės, sakau, žmonės guli 10 minučių, tai atsigaudinėja. Negali kvapą atgauti. Nu ir toks pas mus buvo toks galia treniruotės, aš sakau, aš duodu 3 minutės vieno kėlinio, jeigu tu atstovėsi nuo manęs ant kojų, tai sakau, aš tau atiduodu savo olimpinį medalį. Žmogus, dabar bus baisu, atrodo, tai labai baisu. Aš tave neužmušiu, sakau, mes pabandysim paimtiniauti. Sakau, tu gali imtiniauti, kaip tu nori. Nuverst mane, išstumti, gali už kojų rankų imti. A, jis didelis žmogus buvo? 1,90 m, jo, aukštas ir pagal svorį gal plius minus ten panašiai. Tai jisai 50 sekundį jau gulėjo ant kilimo ir sako, aš jau nebenoriu. Aš jau nebenoriu, draugai, tai sako, tik praėjo 50 sekundžių. Storis vienas, dabar tilpo į vieną. Tai sako, nori teikit patys pabandyti. Nu, žodžiu, čia yra tikrai sunku ir čia tikrai reikalaujantis sportas daug ištvermės, jėgos ir greičio. Tai, tie, kas nesusidūrė su tuo, tai galvoja, čia viskas paprasta. Nes ir fainai iš tikrųjų susipažinti ir patirti, nes kartais važiūri, žinai, nu, pažiūri, nu, bet, šono, jo, bet kitaip, kai gauni dalykų, kai pats pabandai visiškai kitaip pamilsti. Pas mus yra tokie iškamša, ten numesim, išmokinau metimą daryti. Aha. Ta pati akrobatinius elementus, ten kuliavirščius, ten žmogus, atrodo, ten apsiversti, kaip, nu, nu tų pradmenių tokių, ten, susilenk už keliukų, pasim, kaip vaikus mokiniai. Tai vat, su to suaugus irgi, kad nesusižalotų, o tu žiūri, jam gaunas ir jam jau pačiam fain. Wow, taip, taip. Taip. Tai va tas dalykas jau. Kiekvienas gali atrasti vat, kažkokią sporto šaką, netgi, metuose. Net ir metuose, neprofesionaliai, bet vat, nu, tikrai gali atrasti, kas patinka. Ir svarbu pajudėti ir gerą laiką turėti. Taip. Labai, labai stinko. O jūs turit kartais gerą laiką dviesę, pavyzdžiui, pasportuoti, randa tokio? Tai mes dabar pradėjom dabar, kažkaip... Dabar nuo naujų metų taip savo įvedėm tą tokį dalyką. Dviesę rytais. O. Vaikus taip. Į darželį. Ir patys į sporto jau klubą. Dabar jau išeina visi. Tai, nu ja. Taip, jo, kažkaip tais ir taip gaunasi, kad, aišku, kol Aleksandras neišvykės, nes išvyks ir vėl vienai reikės, bet šiaip labai smagu kartu mums, nežinau, kiti negali dviesę sportuoti, mes tai vienas kitą motivuojam, kažkaip palaikom, minam, vienas kiek minsi, nu 30 minučių planuoju, aš tai 40, nu gerai, aš tada irgi 40, nu va taip, žinai, ir tada fainai gaunasi. Dviesė visada, komanda, vat kai yra, atrodo, individualis sporto
sporto šaka imtynės irgi, ne. Tas tai patys ir boksas, tas tai vis tiek komanda turi būti. Be komandos, sakau, net tokių pasiekimų net nepasiektum, vat, kaip mes vat, irgi, atrodo, yra komanda imtynios, ten šešios svorio kategorijos. Vis tiek važiuojame čempionatą, vis tiek iš tų šešių kategorijų kažkas ten laimi medalį. Pasiseka, ir visi džiaugiasi. Visi džiaugiasi, nes čia yra komanda. Kita čempionata važiuoja, tam nepasisekė, bet kitas laimėjo. Nu, ir tas va, toksai va, motivatoris yra va, kiekvienas komandos narys, kuris motivuoja, tai, na, jisai pasiekė tą rezultatą ir aš galiu. Mesgi kartu dirbam, kartu ariam tose treniruotėse, kartu siekiam. Tai vis tiek kažkada tas laikas ateis ir man. Tai va, tikrai draugė ten, ar su kolega ten, ar su draugė va, eiti kažkur į salę irgi yra smagiau. Nes tikrai būna baisu būna moteris, man rašo, aš bijau eiti į sporto salę, aš nepažįstu treniruoklių, aš ten nežinau, aš geriau namie. Taip, visada mes galime pradėti namuose, yra fainus, kaip ir minėjau, pratimų, bet jeigu baisu labai treniruoklių salį, tai labai vis laik patariu pasimti pirmas treniruotę su treneriu asmeniniu. Ir kad supažinintų tave su pratimais, su treniruokliais ir tada viskas kaip sviestų pateptais. Ir galėsi vieną dirbti. Bet vat, ta baime tokia yra ir išeiti iš komforto zonos ir bijau, vat, ką pagalvos kiti, gal į mane žiūrės ne taip. Galvokim apie save. Niks nežiūrės. Aišku, taigi visi ten ateina. O bet ir poroj turbūt ne tik, kad sporte motyvuoji, bet dar ir, nežinau, kaip porą tvirtinė, ne? Tas toksai buvimas, laikas kartu, ar tai, čia nesiskaito kaip pasimatymas, reikia pasimatymus atskirai, ar sako, aš va, į sporto klubą, jis pasimsiu savo žmoną ir čia jau mūsų pasimatymai daugiau, aš nieko nedarysiu. Nežinau, ar čia... Ne, čia tiesiog gal kas laikas kartu praleidimą. Ir tai būnam atskirai vat, ilgą laiką, tai kažkaip norisi tas viską išnaudoti. Ir jeigu išnaudojamės naudingai kartu, mums gera kartu, tai mes ir darom daug ką kartu. Tai vat, aš ir greitai sakau, kartais tie mano išvažiavimai galbūt, jie, taip mes galbūtume gal ir seniausiai įsiskyrė. Sakau, aš išvažiuoju, pasilgstam, aš atvažiuoju, mes jau tokie atrodo vėl tie jausmai iš naujo, ten viskas, tas galbūt irgi tie išvažiavimai tokie priduoda, taip norisi jau ten 5 dienas. Norisi namo, žinoma, vaikus ilgėse. Apkabinti ten žmoną. Tai jo, tas dalykas išvažiavimai, tas toksai ilgesys yra, kai išvažiuoja. Nu, po to grįžti ir kaip gera namuose, kaip gera to Lietuvoje. Tai atrodo ir užsienį pamatai, viską atrodo ten taip gerai, bet vis tiek namai yra namai. Mhm. Tu ir nori gali išvažiuoti kur nors? Tai aš kartais ir išvažiuoju. Ne, dabar taip, kadangi vaikučiai jau paaugo, anksčiau tai labai ilgai iš tikrųjų žindžiau aš juos, tai buvau labai, labai pririšta prie jų. Tai dabar truputėlį jau galiu ir savaitgaliu išvažiuoti, ir va, pas brolį užsienį buvau išliekus, tai kažkaip taip jau truputėlį laisviau. Noris, nu kartais net ne tai, kad noris, kartais reikia truputėlį. Reikia. Taip, žinai. Reikia. Pasidažyti lupytas ir išėti draugę mauti. Tu emocijų kitokių pagaudyti, tas energijos tokios kitokios. Ir po to grįžti ir suprasti, kad visgi geriausia yra šeimoje. Nu, ir namie, ir po užsienio. Grįžti ir suprasti, kad geriausia yra čia. Oi, aš taip būna, taip kartais iš tikrųjų grįžtu namo ir galvoju, dieve, kokie gražus mano, kokie šviesus namai, kokie gražus, kaip čia gera, kaip čia erdvu, kaip čia namai. O kartais po to būna, o, noris išvažiuoti greičiau iš čia, žinai, chaosas. O iš tikrųjų ne, nu, namai yra... Tas būtinis gyvenimas, nu, toks jisai irgi, nu, tai... Tad mes žmonės tokie ir esame. Čia pagyvensi irgi bus blogai, ten irgi negerai. Taip, taip. Čia, nu, tokias būtybės, tai žmonės. Taip, atrodo, va, namą turėsim, nu, ir jau namą, viskas jo, bus gerai. Jo. Kodėl čia negerai, ne, kažkas? Nu, taip, viskas čia. Taip, galvojant. Taip. O jūs, nu, vat, kartu, bet ir verslą kartu kažkokį? Ne, taip, kažką čia, kažkur, kažką nu, vieną ausim girdės. Čia iš tikrųjų girdės. Labai visiškai šviežia dar yra, tai yra mūsų tas... Irgi trečiasis gal vaikutis, ką tik gimęs mūsų Eldela Kids, tai yra apranga vaikams. Va, viskas vis tiek, va, ir vaikai savo davė. Tai vat, jo, ir iš tikrųjų pavadinimas yra Eldela, tai yra iš mūsų vaikų vardų pirmųjų skiemenų sudėtas žodis. Tai va, Eldaras ir Elara gavosi Eldela. Tai vat, tai dar tik viskas labai dar šviežia, jo dar tik tai pradeda mes, bet labai teikia didelės ir smagės tas emocijas. Abiem? Abiem? Nu, aš prisidedu prie Gretos, padeda jai visą. Jo, jis leidžia iš tikrųjų, jo, man save ten realizuoti labiau, ten bet tikrai palaiko.
Jo, tai va, aš prisidedu tiesiog, jei visą kame tam padedu, bet... Ir vaikai padeda, jie mano modeliai yra, jie, taip, ir, va, ir mes įkūrėme elektroninę parduotuvę dabar ldl.lt, tai va, ir bandom dabar vystyti tą, ir va... Tikimės ateityje, kaip sakėte, ir verslininkai per brūkšnelį ten, tai va, galbūt ir bus ateityje. Aha, nu tai, jeigu jau yra pradžia, jau galima tai vadinti, po to kokio dydžio verslininkai, va, čia ir, čia ir pažiūrėsim. Kaip sakant, dabar tik tai dirbti, plėstis ir, va, ir džiuginti kitus vaikučius. Kaip sakant, man fainai, kai vat, mes tėveliai galim ir kitiem tėveliam truputėlį padėti, ar ne, vat, kaip aš sakiau, rinkom kažkada savo vaikams drabužėlius, tai dabar rinksim ir jūsų vaikams drabužėlius, tai, vat, tai kažkaip taip. Tai aš tada jums ir palinkėsiu, kuo didžiausios sėkmės šitame kelyje, nes visame kitame kelyje tai jūs puikiai darote ir be jokios sėkmės su savo disciplinom, su savo vienas kito palaikymu ir, nežinau, didelė meilė ir pozityvu, tai išlikė tokie. Ir matyt, tai persidos ir jūsų tam versle, ir žmonės pamils, ir viskas bus gerai. O dabar jūs pabaigai, po palinkėjimą mūsų mėlyjams žiūrovams, kuriems aš noriu pasakyti, kad nu, jeigu patiko pokalbis, uždedam laikutį, ne, užsiprenuojam kanalą ir parašyt komentarį, jeigu kažko norit, perduosim viską Gretai ir po to Greta jūsų ir galite asmeniškai rašyti. Asmeniškai rašyti, jeigu trūksta motivacijos ar kažkokių norit patarimų, nežinau, tai tikrai drąsiai galite kreiptis, mes visada už tai, kad padėti, pamotivuoti ir kad visi iš tikrųjų pasiektų savo dabar va, tuos užsibrėžtus naujametinius tikslus. Mhm. Nu, kokį? Būkšt. Jo, aš šiaip, jo, toksai galbūt, nežinau, palinkėjimas būtų žmonėm daugiau šipsuotis iš tikrųjų, nes plamai pasaulis nėra mūsų toksai, skleisti tą gerį daugiau, džiaugtis, šipsuokitės vienas kitam. Jo, ir kaip sakė, prinumeruokit, padėkit laiką, visiems geros dienos. Ačiū labai, kad atvykot ir tikiuosi, pakalbėsim, atvyksit, kai turėsit jau paauglius ir tada jau turėsim kitą kokią temelę ir pasižiūrėsim, kaip sekasi atmušinėti bernus, žinai, kurie ateina, arba kaip mamai priimti naujas šitas marčias, ne? Jo. Bus geras. Ateis laikas. Ateis laikas, bus ir vaikas, kaip ten sako. Tai ačiū, tai galim suvažiuokit, sumuškim vandens, ne, alkoholio šiam. Taip. Ir ačiū, kad... Gerą laiką. Čia.